Gerai. Tu šiaip profesija žurnalistė ir dainuoji. Ką tau reiškia dainavimas? Yra toksai kažkoks nuvalkiotas posakis gyvenimo būdas. Sakyčiau, tai yra atsipalaidavimas po tikrai sunkios darbo dienos, nes turbūt pati žinai, kad tai yra be galo sudėtingas ir sunkus darbas. Ir kai yra toks vėlgi žurnalistinis terminas, sako, stogas nuvažiuoja, tai čia labai tas stogas atvažiuoja į vietą. Iš tiesų. Žinau, šiandien buvo toks įvykis ir tu iš karto po jo atėjai čia į koncertą. Ar tau pavyksta taip greitai persiorientuoti iš darbo į šitą? Taip, iš tiesų šiandien sprogo Vilula, labai toks karštas Kauno taškas. Vienok, labai įdomus momentas toksai, kad klausiu irgi žmonių, sakau, ar girdėjote sprogimus mano dainavime? Sako, taip girdėjome. Vadinasi, viskas gerai, perėjo tie sprogimai čia? Man tai buvo tikrai labai sunku, nes nesuvokiau, ką reikia daryti, atsisėdu ir nežinau žodžių. Bet tai, sako, lyg tai neblogai, žmonės kalba taip. Mum irgi patiko, gal galėtum pratęsti savo improvizaciją dabar? Tai taip liaudiškai pagamot, kad ką nors tokio. Irgi toks vienas sakė labai archajiškas balsas, tai sakau, turbūt klausotės panoramą, sako taip. Tai gal man paskaityti kokį patarimą? Ne, padainuoti. Ta pati. Skrenzu. Į šitą mikrofoną niekada gyvenime nedainavau tų dainų, bet tai į šitą. Anas turbūt ne, nepajungtas. Nesvarbu. Skrenzu bitelo.